anksčiau ir vėliau mūsų visuomeniai pereiti prie evidence-based ir mokslo grįstų įrodymų. Nes mūsų tas kartais entuziazmas geras, teisingas, noras visus paskiepyti, bet ką kas juda, yra gal ir geras. Nes jūs darot visi, mes tą darom, visi vedami humanizmo idealo. Bet ar tas duoda kažką, tai tą reikia suskaičiuoti ir tam yra aiškios metodikos ir tą mes turim pasižiūrėti. Antras dalykas, kodėl čia švietimas yra prie ko. Todėl, kad pagal registrą beveik 2/3 ligonių, sergančių užsikrėtusiom ligom, yra jaunimas iki 17 metų amžiaus. Tai yra mūsų sistemos, taip sakyt, žmonės. Ir tam ir reikia mūsų bendrų sutelktų švietimo ir sveikatos apsaugos, reiškia, to tarp institucinio bendradarbiavimo. Iš tikrųjų, prevencinis darbas, kiek prie to prisideda mokykla išnaikinus tenai ir gydytojų etatus, kitose ir seselių etatus, sunku pasakyti, bet vis dar švietimo sistemoje yra skaičiuota apie 150 medikų, kurie yra finansuojami iš švietimui skirtų lėšų. Didžioji dalis jų yra specialių poreikių mokyklose, kur iš tikrųjų kartais kyla klausimas, ar tai yra, pavyzdžiui, Polės gatvėje Kaune, ar tai yra mokykla, ar tai vadintina mokykla, ar tai vadintina kažkokia socialinio ir dalyvavimo visuomeniai ugdymo institucija, kur paralitikai su cerebriniu paralyžiumi vaikai yra, jie nieko neišmoksta, jie išmoksta šaukštą paimti, pavalgyti, pereiti per kambarį, pasakyti 10 žodžių. Tai ten daug yra medikų. Galbūt jų ir daugiau reikėtų mokyklose, sunku pasakyti. Dar vienas dalykas, kad mes esam patvirtinę sveikatos ugdymo bendrąją programą 1-12 klasei. Vėlgi, tos informacijos, kiek jinai veikia, aiškios mes neturim, nes formaliai jinai veikia. Vaikai nekrinta ten nuo kokių užkrečiamų ligų būreis, jie vis tiek yra daugiau mažiau, kaip ir viceministras minėjo, yra pakankamai sveiki. Kitas dalykas, kad būdami sveiki, jie nenori labiau sveikėti ir, pavyzdžiui, fizinio lavinimo pamokų nebuvimas mokyklos arba toksai atsainus požiūris į jas, aš manau, yra niekiek ne mažesnė problema negu užkrečiamų ligų profilaktika. Nes neina sportuoti, ten vyrukai gal pažaidžia krepšinį, merginos neina, nes vienas dušas su kiauru kranu, nespėja nusiprausti, nenori prakaitų, reiškia, smirdėti per sekančias pamokas. Ir tas užsiveda toksai abuojas požiūris į sveikatą. Taip kad aš manau, kad bendrom sutilktom jėgom tiek švietimo, tiek sveikatos darbuotojų, tiek bendruomenės, tiek ir politikų šitoj vietoj mes turim vis atkreipti ir spausti visų dėmesį į tai, kad būti sveiku, sportišku, nenutukusiu, neužsikrėtusiu kokiam užkrėčiamom lytinėm, nelytinėm ligom yra mandagu ir gerai Lietuvoje. Taip kad tą pozityvą mes turim nešti, nors sakyti pozityvas prie pono Čeplinsko yra gana sunku, vis pozityv būna, tai kažkaip, bet ta teigiama žinia, kad būti sveikam ir sportuoti ir džiaugtis Lietuvai yra gerai, aš manau, kad tą mes turim siūlyti ir nešti į visuomenę. Ačiū. Ačiū, ministrė. Kaip sakom, būkim pozityvus, tik tai dėl infekcijų lygų negatyvus, ar ne? Žinau, kad Teisingumo ministras Juozas Bernatonis, kaip ir krašto apsaugos ministras, taip pat yra išvykęs, bet žinau, kad Teisingumo ministras liktai žadėjo, kad viceministras Paulius Griciūnas bus. Aš nematau, ar jis yra, ar ne? Yra, nemačiau viceministrą. Labai prašom jūsų. Tai laba diena visiems
konferencijos dalyviam ir leiskite ministro vardu pasveikinčią konferenciją, organizatorius ir, kaip minėjo, dar tik antroji, bet iš kitos pusės jau ir antroji konferencija. Ir pasidalint šiek tiek savo aktualinius, kurios yra susijusios su šios konferencijos tematika. Ir iš tikrųjų atrodytų, nagi, kokios čia gali būti teisingumo srities aktualios susijusios užkrečiamomis ligomis. Iš tikrųjų, juk tai teisingumo vykdo teismai, tačiau iš tikrųjų būtent šios funkcijos teisingumo vykdymo dalis yra susijusi neišvengiamai su baudžiamąja justicija, kurios pati, sakyčiau, taip liūdniausia dalis yra bausmės ir būtent bausmės susijusios su laisvės atėmimu. Ir tokiu atveju nuteistėjai patenka į laisvės atėmimo vietas, kurios per tą sudėtingą struktūrą, bet vis dėlto yra iš principo teisingumo ministro valdymo srityje. Ir tiesiog trumpai pabandysiu, kad jūs suprastumėt situaciją, į kurią patenka nuteistėjai. Iš tikrųjų, jie patenka į, sakyčiau, taip, labai didelę, mažoje teritorijoje, labai didelę asmenų koncentraciją fizinė prasme. Tai jeigu europinis standartas yra jau visiems priimtinas, yra 5 kvadratiniai metrai vienam asmeniui, tai Lietuvoje dėl tos pridėlės koncentracijos to standarto mes dar negalim pasiekti. Iš kitos pusės jūs turbūt įsivaizduojate jau kaip medikai, kad tokioj koncentruotoj vietoj natūralu gyvena koncentruotoj ir jūna, kaip sakyčiau, nuolatiniai kaimynai. Taip, kad būtent užkrečiamos lygos ir ypatingai sudėtingų tokių gydymų reikalaujantis kaip tuberkuliozė, virusiniai hepatitai, živai. Ir iš esmės, ne šiaip užsiminiu apie tą plotą tenkantį nuteistiesiam, apie tą koncentraciją, nes iš tikrųjų nuteistųjų tarp ir yra kita koncentracija, apie kurią aš norėjau jum tiesiog truputį pasakyti. Pavyzdžiui, jeigu mes skaičiuotumėm 100 000, ta prasme, neskaičiuotumėm, bent galbūt mano ne visai tiksliais duomenimis, reiškia, Lietuvoje 100 000 gyventojų tenka kažkur 35 tuberkuliozės atvejai. Tai jeigu mes išskaičiuotumėm proporciją nuteistųjų tarpę, tai mes 100 000 turėtumėm 1 000 sergančiųjų. Tai būtų 28 kartais daugiau negu sakykime, esančių laisvėje. O jeigu mes pažiūrėtumėm į HIV ir AIDS atvejus, kur tas vidurkis vėlgi Lietuvoje yra kažkur 7,46 100 000, tai vėlgi išvedus tas proporcijas matematiškai 100 000 laisvės atėmimo vietose turėtumėm 3 000 atvejų, kas būtų jau virš 400 kartų skirtumas, ne procentų, bet būtent kartų. Ir iš vienos pusės, aišku, nesunku paaiškinti, kodėl taip atsitinka. Iš tikrųjų, tie asmenys yra vis tiek savotiškai specifinė kategorija savo požiūrių į visuomenę, savo požiūrių į visas vertybės. Iš kitos pusės, jie, aišku, tas gyvenimo būdas vėlgi yra specifinis piknaudžiavimas alkoholiu, narkotikų vartojimas. Požiūris į visuomenės, sakykime, elgesio normas, ir tas požiūris natūraliai persiduoda ir tą požiūrį į save patį ir į savo sveikatą. Iš tikrųjų, neretai atsitinka taip, kad tas asmuo patekęs į laisvės atėmimo vietą, būtent ta medicinos tarnyba laisvės atėmimo vietoje yra pirmoji įstaiga, kurią apskritai tas žmogus pirmą kartą susitinka su medikais. Daromos pastangos, tiek prevencija, tiek gydymas, tyrimai. Vien 13 metais, praeitais metais buvo mobiliuoju rengenu 4 000 patikrinimų atlikta ir rasti 56 susirgimo tuberkuliozė atveju. Vėlgi dėl živo 15 000 tyrimų padaryta ir vėl 45 nauji asmenys nustatyti. Tai iš tikrųjų dirbama su tomis grupėmis, su živ AIDS grupė, su ypatingai su tuberkuliozės grupė, kur iš principo yra atskiras sektorius ligoninėje. Bet aš galbūt čia daug neužimdamas jūsų laiko, iš tikrųjų norėčiau pasinaudodamas progą atkreipti į vieną aspektą. Iš tiesų, dauguma tų asmenų patekusių laisvės atėmimo vietą neišvengiamai išeis į laisvę, išskyrus, aišku, tuos, kurie jau nuteisti iki gyvos galvos. Ir štai tą dieną, kai jie išeina į laisvę, kai jie praeina pro patikrinimo paskutinį postą ir išeina už vartų, tai yra ta vieta, kur baigėsi laisvės atimimo vietos jurisdikcija. Jis grįžta į gyvenimą, priklausomai nuo asmens, sakykime, požiūrio, vėlgi tas pačias vertybės į savo veiksmus, jis galbūt sugrįžė visuomenę visam laikui, galbūt jis sugrįžė tik tai trumpam laikui iki kito sugrįžimo į savo jau įprastą kitą aplinką. Tačiau iš tikrųjų jis išeina tą dieną ir jis išeina su visom savo ligom, galbūt ne visai pabaigtų gydymu,
su savo visais, sakykime taip, užkrėtimo galimybėmis. Tai va šioje vietoje iš tikrųjų surast būdą, kaip galima būtų tos asmenų gydymą perimti. Aišku, tai vėl, kaip ir minėjau, sudėtingas kontingentas, ne pats paprasčiausias. Kaip jų galima perimti ir tęsti gydymą, kad tas gydymas, kuris buvo pradėtas, jiem nenutrūktų kažkurioje tai vietoje, būtų bandoma tęsti. Tai labai linkėčiau iš tikrųjų surasti, aš kiek žinau, čia iš kalėjimų departamento kolegė vėliau skaitys pranešimą, turbūt jau plačiau palies įvairius šios aspektus. Tai jeigu bent šiuo būdu bent medikų bendruomenė atkreiptų dėmesį, ne tik medikų bendruomenė, iš tikrųjų ir bendromis pastangomis rastume būdų, kaip tuos asmenys bent kažkiek perimti jų gydymą ir tęsti, kad jie, sakykime, grįžę nedarytų įtakos sveikatos prasme neigiamos mūsų visai visuomeniai, tai būtų labai geras šios konferencijos, kaip sakyti, toksai pasiekmė rezultatas. O naudodamasis progą, iš tikrųjų dar kartą leiskit palinkėti jums gero konferencijos darbo ir pasisemti žinių. Ačiū.